Labas vakaras. Manau, žinant, kad tai buvo penktos rungtynės per 11 dienų ar kažkas tokio panašaus, tai solidžiai tikrai žaidėm, aš galvoju, tik tai pritrūko to žudiko instinkto kelis kartus. Jau atrodo ir nuėjom į priekį ir galėjom konkrečiai kontroliuoti ir rungtynės ir nepadarėm to. Aišku, žaidžiam išvykoj prieš komandą tikrai su charakteriu, veteranų, kovotojų komandą ir taip lengvai pergalės neatiduos, bet mums aiškiai pritrūko šviežumo ir tai yra kažkiek tai logiška, bet sakau, žinant, kad atvažiavom be Pauliaus, žinant, kad tikrai sunkus toks periodas dėl labai įtempto kalendoriaus, puikiai pergalė arenoje, kur tikrai visą laiką būna sunku žaisti visiems. Klausimų. Kol trenerio šiandien Paulius yra? Pauliui yra mažų raumelių. Paskutinę savaitę žaidė tikrai su nuskausminamais ir sakau, nedaug labai galėdavo treniruotis ir tikrai ateina labai, labai sunkus periodas mums ir taurė ir labai svarbių rungtynių Eurolygoje ir norim, kad būtų 100% daugiau ir žiūrėsim, kaip jis toliau, kiek galima daugiau dabar, kokias dvi savaitės jam duosim poliusio. Gydas Vasilis vietoj Pauliaus praktiškai Pauliusio kėlinį pražaisdavo, kaip jam sekėsi to labai? Gerai sekėsi, aš galvoju, jam tai gera patirtis žaisti tokioje atmosferoje, sakau, jis nelabai dažnai gauna žaisti prie tiek žiūrovų ir prieš rimtą komandą. Jam tai tik pliusai, aš galvoju, į ateitį pabūti, pamatyti ir manau, kad jis įsipaišė labai normaliai. Nu, žuo komandoje galdi, tas žiūrėjome 28 taškus kartu ten, kaip ta gynyba prieš juos turėjo labai? Nu, vis tiek mes akcentuojam gynėjus daugiau, tai, žinote, sakau, Galdikas ryškiai pranoko mūsų energiją pirmoj pusėj. Tokie, aišku, dar ir mes keičiamės kažkurioj situacijoje ginamaisiais, jisai lieka po krepšių kovoti dėl kamuolio su mūsų mažiukais, ar tai antrais, trečiais, aišku, jisai turi pranašumą didžiulį ir sakysim, ir masės, ir jėgos, ir ūgio, taip kad kažkiek tai pateisinama, bet, žinote, kai kuriais momentais mes dar galbūt buvom prieš jį per minkšti. Nu, blokas atrodo buvo neįlinis, ar ne? Tas blokas bus televizijoje, jisai bus geriausiose momentuose, bet man reikia daugiau mažiau spręsti apie jo bendrą pasirodymą, tai nelabai. Jau tam pačiam Brendonui šiandien atrodo turėti nemažai pastabų ir čia pradžioje na, beveik minutę. Aš manau, kad Brendonas nesureagavo iš pat pradžių, kas įvyko ketvirtadienį rungtynėse su Valencija. Ir jeigu tu išeini, vėl pradedi ginčyti su teisėjais, pirmą minutę, kai tu gauni penktą baudą techninę, aš galvoju, sakau, reikia žaidėjams visą laiką save analizuoti, reikia suprasti, kas yra tavo stiprybės, ką tu padarei prieš tai, kokios tavo klaidos ir taip toliau, ir taip toliau. Man to biškai pritrūko. Toks klausimas, praėjusį sezoną Eurolygoje, tarkim, Fenerbahčė iš penktos pozicijos lengvai tapo čempionė ir jautėsi, kad pasitaupo ir ne visas rungtynės žaidžia visą jėgą. Kiek jums svarbu yra LKL'as, tarkim, nesvarsto tokio varianto, ar kad tai koks Valinskas ar Lauskas Masiulis žaistų ten po 20 ar dar daugiau minučių ir paukot kai kurias rungtynės ir išsaugot jėgų daugiau Eurolygoje? Nu, su daug ko nesutinku su tuo, ką pasakė apie Fenerbahčę, tai kad, aišku, labai lengvai laimėti Eurolygą, tai čia yra, jau reikia sustoti iš karto. Eurolygos lengvai nelaimi niekas, o paskui, sakysim, tai aš galvoju, kad Žalgirio fanai nesuprastų tikrai, jeigu mes pradėtume dalinti taškus ir taip toliau. Yra galima, aišku, duoti tiem jaunam žaidėjui tų minučių, bet visų pirma, tai jeigu tu jam osi jas uždyka, neusitarnavus, jisai galbūt netaip supras visą procesą. Mes stengiamės tikrai kuo daugiau jiems duoti žaisti, bet tikrai, aš tikrai galvoju, kad nebūčiau suprastas, jeigu mes pralošinėtumėm rungtynės, vietoj to, kad ateitų, sakytų, va, jaunimas žaidžia, viskas gerai. Ne, mes norim laimėti visas rungtynės, mes norim turėti namų pranašumą. Ne, tikrai. Treneris Ulanovas sužaidė per savaitę daugiau nei 100 minučių. Kaip jos
Nežinau, dėl jo savijautos reikia įklausti. Aš negaliu atsakyti, žinau, kad jisai... Aš galvoju, kad jam tikrai labai sunku, bet yra jaunas ir gali daug žaisti. Ir dabar netgi norėčiau, kad kažkurio momentu LKL'e žaistų daug minučių, kad atgautų tą fizinę formą, nes jisai vienu metu buvo traumuotas, tai jisai žaisdavo, tai nežaisdavo, tai treniruodavosi, tai ne, tai išmuša jį irgi. O paskui minutės mes jau jam tikrai galim sukontroliuoti ir jisai, manau, kad tikrai vienas iš tų, kurie gali žaisti 30 minučių be jokių problemų. Ir atsistatymas geras pas jį ir sakau, bet to kondicijos gali būti, kad jam truputį trūksta po tų visų mikrotraumų. Nu, kaip yra tokia situacija, kad vis tiek visus reikia aplošti, tai kaip ir nelabai. Nu, šiais metais ta situacija tokia mum pirmo ketverto komandom biški mažiau aštresnė. Nežaisim namuose, aišku, mūsų šansai didėja, bet vis tiek tą pranašumą tau reikės įrodyti ir mum tą reikės padaryti. Ir sakau, svarbiausia ateiti į taurę žaidžiant gerai, žaidžiant užtikrintai, kaip mes tą padarėm pernai, o ne prieš du metus. Jeigu atsimenat, prieš du metus mes rebėdami aplošėm kai kurias komandas ir pusfinalį žymiai silpnesnės ir taip toliau. Tai čia yra procesas ir sakau, mes čia jau bus titulas, kaip sakoma, turi būti aukštumoj, stengsimės būti geros formos. Buvo daug energijos iš mūsų pusės, gal kažkiek pritruko kokybės. Kaip matot, kartais stringam su rotacija, reikėtų didesnės rotacijos, ypatingai tarp aukštaugių žaidėjų. O šiaip tai neturiu didelių priekaštų komandai, kovėmės, energijos buvo, pritruko meistriškumą šiek tiek. Gale buvo savus smagai gandį, kad ten susižeidė ranką. Žilionių žaidė reguliuoja poziciją, labai gerai keitė, visi penki keitėsi ginamaisiais ir iš Kavaliauską dvigubinot, bet labai, nu, iki vieno taško sumažinant skirtumą. Ir nebuvo klaida vėl atgal leist Galdiką, nors šiaip fantastiškai jis kovoja ir tada Žalgiris vėl nutolo. Jeigu pastebėjo, tada Kisėlius gavo... O Šulskis leist, ne? Šulskis buvo aikštelė, o Kisėlius gavo penktą pražangą. Tai tas mum veikia. Su mažu penketu mes norėjom išnaudoti Želionį išplečiantį aikštelę, bet nebeturėjom žmonių, kurie galėtų žaisti mažu penketu. Gal grįž Kačinas, gal grįžim su Kačinu tą patį daryti. Kaip vertinim Brendono Fieldso savimai komandoje, nu, kaip ir trotus? Šiandien šiek tiek jisai sunkiai žaidė, bet, žinot, naujas čempionatas, nauja sistema, žaidžiam prie Žalgirį. Kol kas patys matot, laukiam dar jų įsilyjimų, bet dirba treniruotis, klauso, taip kad manau, kad jisai dar savo darbą padarys. Iš tikrųjų apie Galdiko žaidimą šiandien, jis atrodo šeši perdomai ir šio rekordas yra toks ir fiziškas buvo žaidimas. Mes ruošimės prie Žalgirio agresyvą į gynybą, nors Simas nėra pats geriausias pasuotojas, bet šiandien jisai žaidė gerai. Kitas aukštų visą dvi Žalionis, praktiškai be jokių netiklių metimų praėjo. Gal kažkiek bandėte dėl to išnaudoti, kad Paulius Jankūna nebuvo ir kitas Masiulis daugiau žaisdavo, gal ant to atėjote? Bandėm, jeigu matėte atakuoti Masiulį su vadimo match-up situacijoje, bandėm atakuoti su Želioniu, bet matėte žaidė 37 minutės ir trūksta dar vieno aukštaugio krepšininko, kuris daugiau duotų komandai. Reikėtų Aurelijų Žukauską susigrįžinti. Arba Žužą. Arba Žužą. Tiek. O tai jeigu Kačinas, kaip minėjai, viršutinės nusprendžia, nu negrįžti, negalės, tai tada ieškosit kito aukštaugis? Ar Vasilijų bandysit? Nežinau, kad vieno žmogaus šiaip reikia, mes turim tik 11 žmonių, dabar tai faktas ir reikia aukštaugį. Kokio lygio mes jį paimsim, ar jauną, ar turėsim daugiau pinigų ir paėgesnį, tai čia jau reikia su vadovu išnikėti. O dabar, kai susilpnėjo komanda, Džiūno Butkevičiaus Palacijos, neliko tikslai nepasikyti, jeigu bandysit finalą patekti, ar dėl to trečia vieta yra dabar tikslas?
Tikslų reikia klausti vadovo, šiaip tai. Mano kaip trenerio tikslas nėra žaisti su Žalgiriu ir garbingai pralaimėti Klaipėdoje. Varžovų gauti Karalius Mindaugo turėjo Lietuvos Dzūkijoje, ar tai vertinate, ar tai palankus žodis, nes šį sezoną dvi pergalės apie 20 taškų. Tai kaip tik blogai turbūt, kad mes tokius skirtumus laimėjom. Vienas rungtynės didelis rizikos faktorius, taip kad bus viskas sprendžiasi iš vienų rungtynių, bet sunku vertinti, ar lengvas ar stiprus, reikės laimėti. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.